Argi nebūtų įdomu išvysti, kaip atrodė Lietuva, jos kaimai, žmonės, jų būtis, apranga prieš 80 metų ar dar anksčiau? Seime atverta unikali paroda Balio Buračo 120-osioms gimimo metinėms paminėti. Vieno iš fotografijos entuziasto Lietuvoje, plataus akiračio kraštotyrininko daugiau kaip 50 metų keliavusio po gimtąjį kraštą su fotoaparatu rankose nuotraukose, kurios darytos pavyzdžiui 1934 metais, atsiskleidžia platus ir tikroviškas mūsų šalies papročių, tradicijų, liaudies meno ir materialinės kultūros vaizdas. 2017-aisiais Piliakalnių ir tautinio kostiumo metais turime puikią progą dar kartą prisiminti Balio Buračo indėlį, kaip teigia parodos iniciatoriai, į gyvybę alsuojančios mūsų kultūros tradicijų puoselėjimą, pažvelgti į jo kūrybinį palikimą, stiklo negatyvuose užfiksuotą Lietuvos kraštovaizdį, Piliakalnius, autentiškoje kasdienybės ir švenčių aplinkoje įamžintą tautinį kostiumą. Aš nematau kito iškilesnio etnografo ir fotografijos klasiko, kokį Lietuva pagimdė Balio Buračo asmenyje. Ir jo atlikti darbai, kaip matote, 120 metų, o mes turime tokį autentą, kurio niekas negali nei pamatyti, nei paregėti visoj tolesniai einančiai plejadai, kas bebūtų, kokie fotografai bebūtų ar kokie etnografijos fiksuotojai bebūtų tokio sistemiško, tokio, pabrėžiu, sistemiško darbo, iš tikrųjų reik pavydėti ir ačiū Baliui Buračiui už tą palikimą, kurį mes šiandien turime ir kurio galime naudotis. Lygiai taip pat kaip ačiū akademikui Antanui Buračiui už tai, kad jisai sugeba tą palikimą tausoti. Kaip teigia Balio Buračio sūnėnas akademikas Antanas Buračas, tautinės savasties paieškos, lietuvių bendrinės kalbos formavimasis, tautinės kultūros visumos ir jos vertės suvokimas – visa tai buvo svarbus impulsas tuo metu visuomenį atkurti modernę Lietuvos valstybę. Balio Buračio kaip fotografo darbas buvo anksti pastebėtas ir įvertintas amžininkų. Tautinis atgimimas pašaukė ir brolius Buračius iš pačios lietuviško kaimo gilumos. Dar vaikais būdami, jie atvyko į tuo metu labai tolimą Vilnių, Carinį, dar 1907 metais. Visas Rusijos ne pirma, ten 18 ar 19 paroda ir pirmoji lietuvių liaudės paroda. Na, čia matome tik tai labai mažą dalį Balio Buračio palikimo, foto palikimo. Jis neatlygintinai perduotas Lietuvos muziejams. Balio Buračo fotografijos puošė lietuvių laikraščių ir žurnalų puslapius 1937 metais tarptautinėje meno ir technikos parodoje Paryžiuje jo etnografinių nuotraukų kolekcija apdovanota didžiuoju aukso medaliu. Iki karo jis bendradarbiavo su Prancūzijos ir Didžiosios Britanijos leidyklomis ir redakcijomis, vokiečių ir čekų spauda, o su lietuvių enciklopedijos Jungtinėse valstijose Bostone redakcija bendradarbiavimo tęsė ir sovietinės okupacijos metais. Svarbiausias pastarojo laikotarpio jo pripažinimas – gausios fotografijos lietuvių liaudies meno albumuose, kurių redaktorius buvo dailės istorikas ir grafikas Paulius Galaunė. Tikiuosi, kad bus leista eksponuoti šios stendus ir tuose Lietuvos mokyklose bent, kurios susijusios su Balio Buračio palikimu, tai Karmėlavos Buračio Balio vardo gimnazijoje ir Šiaulėnuose, kur gimtinė. Ekspozicija Lietuvos kultūros vaizdai Balio Buračio nuotraukose Seimo antrųjų rūmų parodų galerijoje lankytojai gali apžiūrėti iki gegužės 19 dienos. Kasdien nuo 8 iki 17 valandos įėjimas laisvas.